6:45 ryte. Iš pradžių šiek tiek buvo keista, galbūt ir sunku, bet šiuo atveju šiandieną aš esu pripratęs. Man asmeniškai pradėjo atrodyti, kad čia yra viskas normalu ir diena tampa ilgesnė. Prieš jėgos treniruočių ciklą padarėme testus, susižinojome savo maksimalius svorius, maksimalias galimybės. Po mėnesio laiko pasitikrinome, džiugu tai, kad kiekvienam 10–20% paaugo svorį, tai aš skaitau, čia yra labai didelis nuveiktas darbas prieš šitą mėnesį. Man asmeniškai sprogstamos jėgos treniruotės įdomesnės, jos intensyvesnės, bet kas liečiant, kas būtų įdomiau, man pačiam asmeniškai, tai sprogstama jėga, kuri jau irgi į pabaigą. Artėja mūsų sprogstamos jėgos patikrinimas, tai reiškia testai, visokie šuoliai į tolį, pasižiūrėsim, kokius rezultatus mes turėjom prieš tai, kokius dabar. Kiek kalbėjau su kolegom ir man pačiam asmeniškai būtent sprogstamos jėgos treniruotės labiau patinka negu jėgos. Įdomiausi pratimai būtų sprogstamas jėgos, svoriai lengvesni, bet tačiau patys pratimai intensyvesni. Pats įdomiausias būtų šuoliai ant pakilų, šuoliai ant pakilos. Kiek žinau, treneriai minėjo, sekančią savaitę pradėsim jėgos ištvermę, žiūrėsim, kaip ten seksis.